Kolegos pasakymo, iš tikrųjų, kodėl mes išvežam grūdus, žaliavą, o ne atiduodant tų grūdų į kiaulių ūkį ir neišvežam mėsos. Tai puikiai prisimename sovietmetį, kai visi auginome daug kiaulių, bet tos mėsos nematėme, nes visas kiaulės išveždavome į Sovietų sąjungą, mums likdavo geriausiu atveju šlapia dešra. Tai aš čia šiek tiek ironizuoju, bet aš pasigėdau truputėlį iš tų žmonių, kurie sako, kad na štai, po 27 metų mes pagaliau laimėjome. Miškų įstatymas pakeistas ir mes dabar čia parodysim, kaip galima dirbti. Tai gerbėmėjai, mes jau 27 metus gyvenam laisvoj šaly, niekas jį netraukė pirkti tų popiermedžių, vystyti ir mokėti tokią kainą, kokia yra rinkos kaina, ir nežiūrėti į, kaip čia buvo pasakyta, kad politikai arba buvę urėdijų darbuotojai yra tarsi tautos priešai. Aš noriu pasakyti tik tai vieną, kad mes negalime visko matuoti pinigais. Va, kolega Raimondas pasakė, žinot, nueinu į banką, pateikiu planą ir žaliava aprūpinimas. Nu va, ir bankas sako, viso gero, žaliavos nėra. Tai jūs čia tarsi atviru tekstu sako, na štai, atėjo mūsų valanda. Na dabar mes tai pakirsim. Na dabar jūs pasižiūrėsit. Ir man tai iš tikrųjų yra keista, kai aš klausiausi valdybos pirmininko ir jisai sako, žinote, jeigu 20% padidinsim medienos kirtimus, nu, švelnesnis klimatas taps, mes prisidėsim prie klimato kaitos. Nu, atleiskit, yra žmogus, kuris vadovauja visą mūsų valstybinę miškų sektoriuje. Ir negali būti netgi čia į Suomijos mums kalba. Tai man yra daug ko nesuprantama. Kitas dalykas, aš labai atsiprašau, kad aš čia kalbu, labai gerai pasakė gerbiamas Aleinis, kad miškininkystė plus pramonė, plus politikai, plus visuomenė ir paskui visi suinteresuoti. Iš tikrųjų, aš šiandien supratau, kad šitą diskusiją kol kas yra tie, kurie yra suinteresuoti, kad mes kirstumėme daugiau ir kad ta grėsmė, kad mes nebedarniai ūkininkausime miškuose ir kad gerbiamas viceministras susiminė dėl sertifikatų, kad mums tokia grėsmė išlieka. Kol kas, žinoma, tokia diskusija yra reikalinga. Ačiū, kad jūs buvote atviri. Mes irgi būsime atviri. Kovo pabaigoje kviečiam į sąjūdžio diskusiją dėl valstybinių miškų ateities ir pardavimų medienos. Tai ačiū tiek, kol kas norėjau pasakyti.